žuvytės, žuvytės. Kur žuvytė? Mano žuvytės. Žiūrėk, čia mūsų žuvytė. Eik, tau. Ten tie mažiukam reikinė. Ten žuvytės irgi, aha. Aš man mažiukinė. Va, ten vienas užsilipęs, matai. Tristo patik, čia geriau matos, žuvytė ateik. Žiūrėk, čia mūsų. Sofija, viskas užteks. Reikia dar žuvytėm duoti. Reikia dar žuvytėm reikės duoti, nu. O kur žuvytai? Nenukriskit. Kur žuvytas? Man kur žuvytas? Pamatysiu tai toliau. Žiūrėk, tas mifas, kas sako, čiripasas mėlynas. Dukriukai, eisim, reikia nebeduosim dar, o eisim, žinai, ką reikia duoti biskelį šitą tenai, va, žuvytėm, gerai? Kristupai, einam. Į dar mažiukas. Tu vėdžiukas, einam ten žuvytės pažiūrėti. Kristupėlį, einam, ar tu nori čia žuvytės? Pažiūrėk, jie šamai. Pažiūrėk, kokie vežliai. Oho. Pažiūrėk, kandu žuvimą, tie vežliai. Nieko, tau. Bet pažiūrėk, jie šamai. O čia tai... Bet. Nori? Gerai, gaga. Imk, va. Na, čia būtų linksma meškeriai mesti. Aš nevau. Ten. Aš nevau. Be vežliai kokie įdomus, ką? Tenai tolime. Pažiūrėk, tie, tie kandam, atei? Kas? Ta, vežlys į kandą žuvį mačiau. Šamai. Bet čia tokie rimti. Ketfišiai. Čia kokie valkis, tie gražus. Aha, kerpiai. Tu va čia, žiūrėk, reikia iškrankyti ir mes ten matome. Toliau, toliau mes. Taip, toli va. Nu, jie šiaip iškiet maitina. O, tas geltonas, dava ta rybka. Karpis, a? Čia linas, man atrodo. Linas tas. Bet vežliai kokie įdomus, kokie modikom, pažiūrėk, ką? Bet apaugė, man tai jie, tai apaugė yra. Žiūrėk, tas susamanau, žiūrėk, didelis, apaugės jau. Kur? Dukrytė, su toliūne, vaikutė, toliūne. Šiaip kokie 100 metų jau šitam vežliai. Žiūrėk, jis senas, jau visas apaugės. Kristupai, nei kristinės, jau tave apaugės. Mygom. Ten toliau kristupai. Toliau, va, ten. O, dar! Tu gėri iš šiamai. Kur? Kur? Gagos, pažiūrėk. Šiamai tai čia kapitališkai. Pavyzdžiui, kad darosi. Bardakas atsidaręs. Bardakas. Dukrytė, šito tai ne mes. O, va, didelis, tas didelis. Matai, koks čia didelis žuvys. Senas bus jau ką? Kristupai, tu krisi, žinau, kad tas žuvys tave, tave tau nukastišta. O kaip tu supratai? Nu taip, kad va, tie labai dideli yra. Dar vienas didelis. Einam, nu valgyti. Pasvaina. Gerai, atsisės, pasidėk biškai, gerai? Patei esi pavarbu. Nerealu, ką? Žvėtinė nieko savo, gerai. Nu.
Bet visi apaugę dumblais, matai. Nu, su uodegom čia kažkas kitokie. Šakės. Baisų, man tai tokia baisus. Jo, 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 bet jie gali piršą nukasti, žinok, laisvus, tu sneperiai. Jo, jo, jo. Bet šamai ryškis atėčiau. Šamai irgi geri. Čia jau linksma žvejyba būtų.